tu. Ne, ne, fu, fu. Atsargiai nenukrisk. Koks vaizdelis per langą, ne? Mes atėjom paragauti su pyrago, ir kaip Rokas valgo sūrio pyragą su karamele. Patinka? Šiandien penktadienis, pirmą savaitę mokyklos pasibaigė. Gerai, dabar aš ir noriu paragauti. Noriu papasakoti, kokią mes vietelę čia susiradome tos savo poilsio keliom dienom. Žodžiu, nusprendėm, kad reikia surasti kažką tai tokio vasaros uždarymai. Kad su šeima galėtume atvažiuoti, svarbiausia, kad galima būtų pažvejoti. Nu va, atvažiavau ir noriu parodyti jums trupučiuką, kaip atrodo ta sadyna. Kaip paėmė, ne? Ir einam iki mūsų namelio. Atrodė kaip paprasta kaimo sodyba, o pasirodo, kai nebuvo viskas taip paprasta, pasirodo šita sodyba, vadinasi pas tėvukus, jinai yra pakankamai žinoma ir čia ir iš Vilniaus atvažiuoja, čia filmavo ne vieną laidą ir mes gavom namelį, kuriame gyveno ir Adamkus, ir Brazauskas, prezidentai mūsų gyveno, žodžiu šita sodyba pasirodo tokia. Čia taip tylu, taip fainiai, mes jau prisimaudėm. Nerealiai. Į antrą aukštą. Palauk, Rokai, iš nematau, ką tu darai, kur tu? Ne čia. Aha. Čia vienas. Čia močiutė gal su Roku. Jo, močiutė iš čia didelė lova. Čia Roku gal. Aha. Einam ten pažiūrėti. Pavaukis narės nalučia. Da. Nam tu atlučia. Wow! Aš koks vaizdelis per langą, ne? Va. Ir dušas, rankšlašiai. Čia, kur visi gali susirinkti. Ir pasitūsinti. Yeah. Ką tu telikas? Kaip čia lietuviškai kaminas? Ne, va moku lietuviškai sakyti. Židinys. Ir laukas. Ne? O čia vaizda. O dabar jau prie ežeriuko. Nusirengiai. O, senelis jau varo. Žiūrėkit, kaip maudasi. Mes irgi pasiruošę. Maudytis. Nu, Rokas keliauja į vandenį. Nu. Kas daros, baimiai? Rugsėjo 7. Rokas maudosi. O jūs, vaikai, galit? O, Jėzau. Tu ką, Rokai? Ir nardai? Jau šalčiau. Šalčiau, ne? Nu, eina ir atmokai. Mes maudėmės, tai viskas prūsto. Aba. Aš jau žinau, kas su juo taip bus. Ten kamera, motor nėra. Užpakalis. Užpakalis jau šlapęs. Krūta. Krūta. Čia viskas šalia, ar ne? Kaip fainiai tiek visokių. Atrakcija. Чем бы дитя не тешилось, а будто не плакало. Гердит, как тело, и бажнича с варпой. Я не проводюсь келюка и кежерюка. Как мы там файны, мало где у нас. Ой,
Valdai, kur tu? Kažkur ten, žodžiu, yra broliukas, kuris žvejoja, bet aš nematau kur. Nemokamai galima naudotis ten tą valtim ir tuo dviratuku. Ir šitas vat namelis pirtis irgi labai fainiai, bet telpa tik tai du žmonės. Rokas žvejoti. Pažiūrėk, kokia ilga. Matau. Matai? Mhm. Kokia ilga. Atsargiai, neužkabink už medžių. Rokas eina žvejoti. Ir valgyti. Su savo dėde. Noriu parodyti savo pareigą. A, ką tu parodysi? Parikus tą pasiimu. Fui, kirmelės. Kirmelės netai baiso. Ale, ir klisiūnė. A, girdė. Patrauksiu, oi. Ką daryti? Patrauksiu tą rokai. Aš noriu pažiūrėti, kaip užmesit. Patrauk į apačią, laikyk. Čia guma tik tai tėra. A. Va, taip, trauk į apačią. Ne, neužvers. Ne, fu. Atsargiai, nenukrist. O kodėl nenori užverts lieko? Fu, kaip šlykštu. Kaip tu veri, Valdai. O čia ekologiškas liekus verti? Fu, challenge, sujesti slieką. Darkas tarpusą laisvai. Fui. Valdą užkabino. Pagavau Valdą. O kirminas nenukrito? Ne, po atlaikyti. O dabar žiūrėk. Va, iškart. Valdė ir tu žalia, taip. Taip, ne. Ką, pagavo Valdą žuvį? Su kuo gyventi? Ne. Ne, dar liūdėmės. Man gaila. Gaila? Tai tavęs Valdas laukia. Va čia tai bomba. Kaip fainiai, ne? Okei, banga. Davai. Valdo valdyje ir pradedam plaukti. Jehu. Pirma, paskaus kaukės. Kaip tau Rokai vairuoti? Yeah. Duodam Rokai pavairuoti valdį. Tai sukasi į tą pusę. Dabar į save trauk. Taip neskubėk. Rokai, žiūrėk. Rokai. Mes visi trys. O dabar nusifotkinsim. Ei, sabakin. Tu gini košką. Atik čia. Tai iš tokio piktą neįsivaizduoju. Sakė, ne. No. Eik tu grožė. Koks tu gražus. A ne, sakyk, aš gražus. Aš gražus. Su gražu šuniukas. Barinėlė. Ir baigėsi dviejų dienų atostogas ir važiuojam namo. O taip nesinori, žiūrėkite, ežeras, jisai lieka ir mūsų lauks.